Sveiki, nors nesu tokia didžiulė konstitucinių dvasių žinovė kaip Dainius Žalimas, kuris teigia, kad tauta turi teisę į sukilimą. Tik nežinau, kur čia taip konstitucijai parašyta. Nes pirmiausia, reikėtų naudotis tiek pasyvia, tiek aktyvia rinkimų teise, jeigu nori kažką tai įgyvendinti valstybei, kuri šiuo metu save vadina Respublika arba, kaip aš mėgstu juokauti, Liaudies Respublika. Liaudies demokratinė respublika save vadina, tai tada reikia eiti arba balsuoti pasirinkimų teisę, arba eiti pačiam į rinkimus, jeigu nori kažką tai pakeisti. Nu, arba kažkur tai ten bent jau vietoje dalyvauti, aišku, sunku, nu, mes patys čia pabandėme už lempas pakovoti kaime, tai niekam čia nerūpi, tai kovojam ir iškovojam, ar ten prieš nusikaltėlius kovoti, tai net banino iš grupsų Facebook'e, ko čia kovojat. Nu, tai ta prasme taip, tai yra sunku. Vienas lauke ne karys, išskyrus jeigu tu generolas, mėgstu sakyti. Tai va, tai reiškiasi, yra išrinkti žmonės, jie pateko į koaliciją, konkreti partija, nepaisant VRK trukdymo apšmeišti ten, kad KGB santechnikai pateko ir į valdžią, ir į koaliciją, ir koalicija turi teisę deleguoti ministrus. Ir šiandien va ką tik yra deganti naujiena, kad mūsų prezidentas sau leido pasakyti, kad jisai yra aukščiau, o ne Seimo, nors prezidentas nėra aukščiau Seimo, ir jisai neigia koalicinę sutartį, nes taip nurodė užsienio partneriai, kad negali būti tokios koalicijos. Dėl to, tegu net nebando nešti ministrų iš Nemuno aušros, jis net nežiūrės ir net netvirtins. Tai man tai čia panašu, kad pirmą partijos mūšiuose, atsimenat, tas su tuo nekalbės, tas su tuo nekalbės, Skvernelis su Karbauskiu nekalbės. Vėgėlė dar prieš rinkimus pasakė, kad jisai bus ten Seimo pirmininkas, dar kažkas dabar LVŽS net nepatenka į koaliciją. Nes ir Žemaitaitis pasakė, kad jisai su LVŽS nesikalbės, jam netinka jie. Nes Širinskienė pas jį yra ir ten kažkokia irgi juoda katė prabėgo. Ten meilė baigėsi Karbauskio su Skverneliu, Karbauskio su Širinskienė baigėsi meilė. Tai ir netinka tada, jeigu vieni kitų nemyli, nes pradžioj iki ten rinkimų naktį už durų stovėjo Karbauskis su Skverneliu nekalbės, taip negali būti formuojama vyriausybė. Valdančioji koalicija ir paskui vyriausybė. Tai va, tai susitarė gražiai, ką tik pasirašė. Ir prezidentas, čia matyt, pradės jam grasinti apkalta, nes jisai neturi teisės kištis į Seimo darbą, Seimo daugumos suformavimą, kaip jie ten pasiskirstys, jis neturi teisės kištis. Jisai pareiškė, kad Nemuno aušros jisai nepripažins, ministrų tegu neneša, Lietuva daugiakultūrė ir viskas. Nors pats bučiavo ten Ukrainos vėliavą, aišku, čia gal daugiakultūriškumas, multikultūriškumas. Ir nelabai aš mačiau, kad jam tos antinacinės idėjos patiktų, nors tėvas jo kalėjo nacių lagerį. Ne kartą matėme, kad kažką jis ne pro šalį šaudo, dabar staiga jau pasidarė antisemitizmo priešininkas labai didelis, nors dabar aš priminsiu, kaip Remigijus Žemaitaitis prisišnekėjo. Dar tada nevyko Hamas ir Izraelio karas ir kažkokia bombioškė pataikė į kažkokią ligoninę ar mokyklą ir jisai pakomentavo ir viskas, tada kilo isterija. Negalima kritikuoti Izraelio, Izraelis niekur nešaudo, Izraelis labai geras, Žemaitaitis yra žydų nekentėjas, antisemitas, jam byla. Va taip va viskas prasidėjo. Tada už kažkiek tai laiko pradėjo Izraelis su Hamasu kariauti. Ir daugelį kartų pataikė į palestiniečių vaikus ir ne vaikus. Ir kažkaip pritilo tada. Pritilo. Daug lavonų ten iki šiol tęsiasi. Tik jie kažkaip tai žada baigti. Jau kai Trumpas ateis, kad jie nebenori jau ten kariauti. Ir tada jis susinervavęs padeklamavo eilėraštuką. Čia yra lietuviškas folkloras. Tai bet koks lingvistikos ar teisės ekspertas išnagrinės ir pasakys, čia yra lietuviškas folkloras. Nu ką jis padeklamavo, tai yra iš tautosakos knygelių. Tai dabar padeklamuoti iš tautosakos knygelių nėra baudžiamoji veika. Bet čia prasidėjo dabar ne deklamuoti eilėraščius arba sakyti visuotinai žinomą faktą, kad Izraelis bombarduoja savo priešus. Negalima. Izraelis nebombarduoja, Izraelis niekada nebombarduoja, Izraelis yra labai geras. Ir tautosakos nėra. O tautosaka jūsų yra antisemitizmas, supratot? Baikite čia pasakoti tautosaką.
Tai žinokit, etnologijos moksle ir knygos yra leidžiamos su ta tautosaka ir ten yra ištisos knygos, kur ta visa tautosaka suvaryta. Tai reikėtų nuteisti ten visus tos autorius. Ir šita va, užgavėnių procesijoje eina persirengėliai žydai su milžiniškomis kaukėmis. Ir irgi čia sakė, kad reikia uždrausti, uždrausti mūsų tradicijas. Uždrausti skanduotės. Na, aišku, jos negražios tos skanduotės, bet teisiškai, jeigu tai yra folkloras, tai nėra baudžiamoji veika padeklamuoti kažką. Tai. Ir kontekstą reikia žiūrėti. Jeigu jis užpykęs tai padarė. Tai va, tai ir dabar naudotis tuo ir prezidentui viršyti savo galias. Čia prezidentas šiaip tai uzurpavo Seimo galias, va ką tik, va čia prieš 10 minučių per initų pareiškė, kad jisai netvirtins. Tegu neneša. Ministrai ne taip yra tvirtinama. Ministrų kompetencija gali netikti. Grybauskaitė tikrindavo anglų kalbos žinias ir dėl to netvirtindavo. Bet Skvernelis ten angliškai nelabai moka. Buvo patvirtintas. Tai kas ten buvo prezidentas Nausėda? Ar Grybauskaitė? Skvernelį patvirtino su pradiniu anglų kalbos lygiu. Pernavas neturėjo anglų kalbos žinių, pirminį lygį vadovavo policijai. Tai kažkas yra pakomentavęs, nu, tai sako, gal tyčia, kad nesuprastų laiškų iš Europolo. Sakytų, ja nepanimaju, ką čia rašo, tai buvo išsiųstas į Londoną prasivėdinti piški. Tai gal įgijo jų anglų kalbos žinias, dabar vadovauja, neatsimenu, kur STT. Ir prezidentas, aš dabar tingiu vartyti tą knygelę, bet į prezidento funkcijas neįeina valdančiosios koalicijos formavimas. Valdančioji koalicija logiška, kad pagal koalicinę sutartį gauna tris ministerijas gavo Nemuno aušra ir prezidentas neturi teisės kritikuoti koalicinę sutartį ir aiškinti, kad aš jos nesilaikysiu, nes ne jisai ją pasirašė, jo niekas neklausė. Nes Seimas nėra žemiau prezidento, Seimas veikia pats. Ir jau dabar Seimo nario jie ten pažymėjimus turi ir visa kita, ir jau viskas įsivažiuoja. Ir, ai, ką noriu pasakyti, ir susidaro įspūdis, pirma, kad bandė padaryti, kad nesusidarytų koalicija, pagaliau pavyko. Ir Žemaitaitis nusileido ir dar kažkas.